vis lieka Nevėžio atakai. Herstas, na, nieko čia nesukūrė. Galima sakyti, Nevėžį šios atakos metu. Herstas prieš jo gėlą žaidžia nugarai krepšį ir labai lengvai čia susidoroja vienas prieš vienas. Ir Herstas dabar jau metą iš trijų taškų zonos pataiko Zaidas. Tai viso sezono metu, na, tritaškai tikrai nėra pagrindinis šios komandos ginklas, kaip švelniai tariant, nėra ir Nevėžio ekipos. Dabar mes grįžina kamuolį į žaidimą, Jonatovičius su kamuoliu. Herstas. Ar rezultatyviausias Nevėžio krepšininkas šiandien pelno dar vieną dviejų taškų vertės metį. Herstas iki galo Zaidas ir čia tiesiog koridorius Alytaus Dzūkijos gynyboje. Herstas. Maldūno užtvarą, kurią pasinaudojęs Herstas metą ir pataiko Zaidas. 25 taškai šio amerikiečio sąskaitai. Čia dabar jau Artūro Jomanto gynyba prieš jį. Petrilevičius lieka prieš Zaidą ir taip, lėtesnis Paulius Petrilevičius panaudojasi Zaidas Herstas ir... Zaidas Herstas nugarai krepšį prieš Luką aukštikalį. Na, Zaidas Herstas moka žaisti nugarai krepšį, moka mesti ir tokius metimus. Ir jį pralaimėjo Gedimino Petrausko komanda. Zaidas Herstas, vat jeigu Herstas būtų šitai rungtynelės, jog šį kelnį triškinamai pralaimės. Herstas, na, čia yra dar vienas šiandienos kosmonautas. Yra nebereikalo vadinamas svarbiausia komandos žaidimo gyja. Zaidas Herstas, 2 taškai ir pražanga 18-asis Zaido taškas. Vėlgi, pagal tokį grafiką Herstas šiandien pretenduoja sužaisti dar geresnės rungtynės. Herstas. Dar 2 jo taškai, na, absoliučiai užsidegęs yra jis. Hello, my name is Nikita Blashov and I instruct you to follow BetSafe LKL on YouTube, Instagram and Facebook.